atsidėkoti jums, kad jūs atėjote šiandien mums padėti. Skalinkas palinkai neliksim ir jums galima atsidėkoti. Vaišėmės. Taip, kad pasuolė, jums pasaulis tavo. Labai ačiū, vaikai. Drąsus. Tiesiog vaikai kaip yra vaikai. Tyri, geriai, švelnus ir matosi, kad dar gyvenimo nesužaloti. Kaip galvoja, taip ir sako, tai va, dėl to mane tik ir žavėjai. Nu va, pažiūrėk. Nu, taigi čia normalus. Ar geras tas dėlė jūs tas? Oh yeah! Spausi dešinę. Taip, aš žiūrėjau. Ar bijai šiandien dainuoti? Ne. Ne? Vienuolis. Kokią dainą dainuosi? Aš Žaliukas, Užtelis. Ar ilgai repetavot? Aš ne. Va, tai sakiau. Ekspromptu. Tiesa, visada, vaikai sako tiesą. Saugo gali pameluoti, oi, kiek plušom, kiek, o vaikas, ne, aš tai ne. Tai va. Eikite. Tai visiems laikūna labai gera smagi diena. Ne, pasidžiaugim šiandien. Ir... Pagalėtų, kad galėtų turi žiūrėti, viskas įsmatytų. Jėga, įsmatytų.